Kažkaip bandyk ant savęs, man tai, kad jis pas tave ateitų ir nekelk aukščiau. Ne, tu čia filmavimą darai. Šitą šoninį. O tai, kad jis man į tavo kažko. Gal laikyti reikia? Ne, skren šalinį viską. O šitą? O, kad jis pas tavęs ateitų. Būtų fainai. Bandau aš atsijungti. Aš turiu čia. Ateik arčiau duosiu. Palaukšiu su mano technika. Eikite, aš čia valandą. Antrą pavarą važiuoju. Nu, į ką čia nufilmuosi? Mano šteks. Wow. O čia tai medeliai. Pažiūrėkite viršų kas nors. Kokio storio gatvė. Kelias. Man kas nors duotų. Aš nufilmuočiau. Ai, langas neatsidaro. Malininkose yra alėja. Ką? Palauk, biškį, palauk. Nieko, mama. Nu. Ну, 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 фотки. Čia aš tave noriu gražiai, gražiai. Atėjai, duok ranką, čia kad reikia jis toks.
Santukai. Ням-ням-ням. Valgysim pieno šašlykėlį. Arba ne. Arba ne. Santa, valgysim? Arba ne. Arba ne. Andulių piliakalnis, 600 metrų. Nu, bandom. Bandom važiuoti. Čia nuvažiuosim. Kur mes čia nuėsim? Jokių ženklų, nieko nėra. Bet kelias kažkur veda.
Kalsel puola mašalai. Žiauriai puola. Bet pažiūrėkit, kiek gražybė yra. Ketvirta statelė. Lieptukas. Drėgnos vietos. Datemsim. Nu taip. O čia kaip gatvė kokia, ne? Tik iš vandens. Upelio vandens. Pilna mašalų. Na, einam toliau. Serbentas. Esi gandai, briedžio? Ką? Buvo biški tuk tuk tuk. Girdžiu. A jau tai šitas krūmas, kaip jis vadina? Septyni smailia lapiai gluosni serbentas. Eisim pažiūrėti, aikštelę priekį yra. Aha. Nu, bokštelis. Laiptelį nėra. Čia dar Europos Sąjunga netie. Europos Sąjungos pinigai. Toli kraštų. Vieta nuostabi. Gervės klykauja. Gervės jėlėtų. Nu, priėjom tako vidurį, bet nusprendėm toliau nebeiti. Ir gal kažkas. Vala, tu smašku, paškis. Nebėra noro jau. Yra ką mašinų, ne, o jeigu būtų mašinų, kas tvarkytų? Jo, ne.